Skamba ir žvanga gaudžia varpai, liūdna ir tylu, skleidžiami ganda. Nuostabus žmogus. Atsiprašau. Kiekvieno žmogaus yra su tamsia ir šviesiaja pusė. Tai čia yra kiekvieno mūsų gyvenime. Mes turime labai daug džiugesio, kaip Vitalija džiugino visus. Pati nerodydama savo skausmų, pergyvenimų. Ji tokia matyti ir visiems išliks prisiminimais šviesi, spindinti, žavi, atrodo be jokių sunkumų gyvenimas. Kitoji pusė buvo jos sunki. Buvo labai nelengva, labai daug pergyvenimų. Labai aukojasi dėl šeimos, aukojasi dėl visų gyvenimo, savo vaikų. Buvo sunku, visokių momentų ji turėjo. Bet ji kažkaip sugebėjo visą tai atmiešti tuo savo tikėjimų gyvenimu. Ji baisiai norėjo gyventi viešpat. Kristus vėl atnaujins mūsų mirtingus kūnus. Padarys juos panašius į savo garbingą kūną. Paveskime seserį Vitaliją viešpačiui, kad priimtų ją, o kūną prikeltų paskutinėje dieną. Visi kartu, Tėve mūsų, kuris esi danguje. Mes buvom neišskiriamos, mes per dieną kalbėdomės beveik 100 kartų. Man mama buvo, kaip aš rašiau feisbuke, oras, vanduo, deguonis, saulė, dangus, mėnulis.